Esu Marija Korsakienė. Į Žemaitiją esu kilimo iš Kauno, į Žemaitiją atvažiavau 82 metais tik tai. Dabar dirbu į Lakiuose, į Lakių kultūros centre, kolektyvo vadovė. Mokau mergaitės, moteris austi, megsti, pinti juosteles. Pati pradėjau megsti dar mokykloje būdama, austi tai tik tai prieš metus. Iš tikrųjų, tai mama audė ir močiutė ir promočiutė audė. Aš ketvirtoji karta esu ir manęs tas nelabai domino. Jomarkė pernai pamatėm stakles, Latvijai buvo atsivežę, skuodė Jomarkė. Ir vat, vyras pamatė ir padarė. Pirmiausia, šitas stakles, čia buvo antros. Dar vienos yra namuose ir šitos yra trečios, čia padarytos vyro. Ir pradėjo, išmokė mūsų į Lakių audėją Bronelė Steponavičienė, vienintelė dabar yra jau audėja likus. Gana greit išmokau. Visos staklės, kur daro, tai daugiausia rankšluosčiam austi. Ir išmokė mane audėja, tai tik rankšluosčius austi. Jis ir pati audžia rankšluosčius. Su tom didžiosiom staklėm, jau kai jie sutvarkysim, tada bus galima austi ir lovatėses, ir su raidėm ten rankšluosčius, pavyzdžiui. Nu, takus audžiam, anom staklėm ir čia kitos tos didžiosios staklės irgi viena moteris audžiasi savo takus, bet tik plačius audžiasi. Kai tai baigs, žadam skaras bandyti austi tautinės. Arba turim lanką pasidarę iš interneto. Ta keliam ir kiek valiem tokiem juostelės išmokau pinti ir buvom Alytui irgi matų mugiai tokio kito festivalis. Pamokė, nelabai iš pradžių supratau. Nusipirkau knygą juostų pinimo ir išmokau. Taip pat liešinės mesgų ir tapkės tokias. Irgi suvenyram, jeigu reikia, jau turim dovanų. Visą pradžią pradėjom pačios. Ir nytis darėm, ir į skietą vėrėm pačios moterys. Ir metimą darėm. Mokėmės mokytoje, tą mūsų Steponavičienį Bronelį mokino. O staklės yra, kur takus audžiam, tos yra dvinytės. O šitos jau, kur sudėtingesnis raštą galima išausti, jau čia yra keturinytės. Kas ateina, tuos ir pamoko. Ir austų pamoko, jeigu nori nusipirkti ir parduodam, kiek jau turim. Jeigu kas norėtų ar išmokti austi, ar darbelių pasižiūrėti, ar nusipirkti galų gale, gali atvažiuoti, tikrai parduosim, tikrai ir užsakymus priimsim, jeigu tikrai kas turi specialių spalvų ar ilgis ten koks, aišku, jau pločio nepadarysim, nes koks yra tokio platesnį, nei siauresnį negalim padaryti. Tik tai ilgį galim reguliuoti. Ir rašta yra įvairių tų raštų. Kokie 5 turbūt dabar, ar 6 jau turi. Gali pasirinkti raštą. Mielai kviečiam atvažiuoti.